Po kelių dienų pertraukos popiežius Pranciškus penktadienio rytą aukodamas mišias Šventosios Mortos namų koplyčioje vėl sakė homiliją ir joje kalbėjo apie dvi tikintiesiems gręsinčias pagundas. Pagunda pernelyg sureikšminti ar net garbinti gamtą ir materialinius dalykus ir pagunda stabmeldžiauti savo įpročiams. Mes, Dievo Sūnaus mokiniai, sakė popiežius, turime matyti toliau, žiūrėti į ateityje mūsų laukiantį Dievo šlovės kontempliavimą. Noi, i credenti, non siamo gente che torna indietro, che cedono, ma gente che vanno sempre avanti. Mes, tikintieji, negrįžtame atgal, nesitraukiame, bet visą laiką žengiame į priekį. Keliaujame šiame pasaulyje, gėrimės kūrinyje, bet jos nedieviname. Jie tik atspindi mūsų laukiantį didįjį grožį. Ir mūsų įpročiai galiausiai įsilies į amžiną giesmę, Dievo garbės kontempliavimą. Finiranno. Siano queste piccole bellezze che riflettono la grande bellezza, siano le nostre abitudini per sopravvivere. Nel canto eterno, nella contemplazione della gloria di Dio.